1968 metais išleista knyga Drugelis, kurią Charrière'as parašė gyvendamas Venezueloje, iš karto virto bestseleriu. Knyga išversta į 20 kalbų, parduota daugiau nei 13 milijonų egzempliorių. Henri Charrière'as Prancūzijos kalinys ir autorius. Jis parašė atsiminimų knygą, kurioje jis aprašė savo nuotykius kalėjime ir savo pabėgimą iš jo. Romanas Drugelis paremtas asmeninė patirtimi atliekant bausmę Prancūzijos Guianos kalėjime. Teismo sprendimas buvo negailestingas, katorgos darbai iki gyvos galvos. Drugelio pravardę turėjęs vyras nuo pirmos įkalinimo dienos pradėjo ruoštis pabėgimui. Jo nepalaužė nesėkmės, žiaurios bausmės, ilgi vienutėje praleisti metai. Galiausiai jis rado kelią į laisvę, tapo žmogaus valios susispyrimo ir atkaklumo simboliu. Dėl nepakeliamo darbo, alkio ir blogų gyvenimo sąlygų bent 50 tūkstančių kalinių mirė nesulaukė laisvės dienos. Drugelis yra stulbinanti kovos su prievarto sistema istorija, kurios sėkmę nulėmė begalinė valia, neįsenkantis optimizmas ir tik West Point'o karo akademijoje ir Paryžiaus vagių pasaulyje aptinkamas garbės pojūtis. Nepaprastai gera knyga, iš tiesų sukrečianti tikra istorija, įkvepianti niekada nenuleisti rankų ir siekti savo tikslo.